dėl tėvynės ir jai, ir man nebuvo kito kelio. Galbūt mane supras, galbūt atleis. Šimtmečių kelionė, per žarijas pilėnų gęstančias lėtai, ar po ponių dainingų dūminių paklonėm, kur pakavoti žmonės ir žmonių daiktai, apaugo viksvelė švelnia. Banguoja švyliai, lyg prietėmas kiemonių pakraščiais vėsi, einu per gūdžią girią, šimtmečiai apvylė kankorėžio ugnelę. Kur, sakyk, esi, kokioj galybei pažinai tu mano širdį išdrožtą medyje ar slengstyje akmens? Buvau aš stabmeldys, meldžiausi su alyvom kalneliuos protėvių kapelių prie lėvens. Pakol bažnytkaimių varpai susišnekėjo ir drumstės lyg vanduo patvinęs giminė, buvau iš nukryžiuoto Dievo jau išėjęs į tavo šerdį Lietuvą pakieminėt. Dar mena mano kraujas vikingų žiaurumą, ledynų šaltį, Tacito kalbas saldžias, kai grįžo upės pas tave suglumę, platybei slaviškoj išbarstė jau pradžias. Ir tavaroja prieš akis magistro žiedas, pilki kryžiuočių kaulai Žalgirio laukuos, o mano lūpomis sanskrito paukščiai gieda, pavirtę akmenių savižudžių takuos. Kokioj galybei pažinai lietuvio širdį, o Lietuva visų regėjimų brasta. Aš ateinu palaukiai vyturį ir išgirdęs, ten tu esi, iš neolito atkasta. Po Mindauginės katedros užpiltais pamatais medinė ąžuolo monstrancija supuvo. Atbridęs kūlgrindos akmenimis kietais dar ieškau geltonam gintarui sidabro smilkytų, bet jokių lobių, tušti delnai, vien krikšto drobių pelenai. Ant Mindauginės katedros užpiltų pamatų auga žolė, auga nauja karta, įnuodyta, nušauta, pakarta, bet auga kaip debesys, kaip vėjas liepsnose, kaip ąžuolynai kaimo kapuose. Ir bolševikmečio muziejai pasislėpę rūpintojėliai kančioms išeina į laukus, medinių varpinių palėpiai, varpų skambėjimas kraupus. Ties Mindauginės katedros užpiltais pamatai sustojai paskutinių žingsnių, aš tau po kojom raudoną kilimą tiesiu. Išniekintoj šventoviai tavęs laukia Vorkutos požymių misionierius, Vladimiro kalėjime nudobtas vyskupas, Uralo tolimuos kalnynuos užkastas ir pamirštas, tavo kalba kalbėjęs kunigas. O gimtoji kalba, tu veržlumas ir skrydis, suaugai su kalnais, akmeniais ir uolom, tu apsaugai mums dienas nuo vargų, tolsavimas mūsų kartų. O gimtoji senovis ir mūsų jaunystė šaltinį, tu viena, ir tavęs nepakeisi čionai kuo kitu, tu likai man vienintelė valanda šią paskutinę. Aš tėvynėje ištikimų palikau daug draugų, pasitraukiau nuo priešų, nuo brolių taip pat pasitraukiau ir gyvenimo triukšmui aš kurčias vienatvei tapau. Ir su tuo, kas šių žemė mirtinga, ryšius aš nutraukiau. Praradau, kas gyvenime buvo brangu kitados, kas mirtinga, aš atsižadėjau tyloj šitų celių. Bet esi nemirtinga, tik tu ir lyg karsto lentos, o gimtoji kalba. Tu gyva atsiskyrėlio sieloj ir teptukas, ir kaltas tu drobės rūsčioje erdvėje ir kietam granite. Atkakliai tu į tikslą veržiesi ir iš antkapio seno tu prakalbi mums tyloje ir užmigdant vaikus naktimis lopšinė tu skambėsi. Ir tvirtovės sunyks,
Monumentai visi subirės, jie sumindžioti bus. Karžygys paukojęs gyvybę kris kautynių lauke, vien tik šūkės beliks iš taurės, atminimų pilkaisiais rūkais apsitrauks amžinybė ir išseks išmintis, ir mintis pavargs beieškoti ir vis rasti jau atrastą tiesą. Paskutinis platanas audros net laikę sudegs, karštas kraujas sustings ir mirtis užgesins veido šviesą. Ir tik niekas negali pažeisti tavęs mirtinai, ir tavęs nepajėgs jokios audros sudeginti niekad, o tas žodis, kurs buvo pradžioj, nesubyra, palieka, jis dūlėsiais netaps, nemirtingas gyvos amžinai, o gimtoji kalba, mano genijaus skrydį, suaugai su kalnais, akmenim ir uolom, tu apsaugai mūsų dienas nuo vargų, tu alsavimas mūsų kartu, o gimtoji senovės ir mūsų jaunystės šaltinį, tu viena. Ir tavęs nepakeisi čionai kuo kitu. Tu likai man vienintelė, valandą šią paskutinę. Tau ačiū, tėvynė, už kalbą, tau ačiū už dainą, už nuovargį ačiū. Mes dirbame darbą. Tau ačiū už gluosnius, už mėlyną Nemuną, už tai, kad pasaulinį išlydi mus. Kalnai jūs nemano, sekvojos nemano. Mane išaugino lietuvė ir lygumos. Tau ačiū už dalgį, už vieškelį sutiktą žmogų. Čia gėriau saulėtekius, vargą švalgiau, čia taikė lėktuvai žmonės ir stogus. Tau ačiū, tėvynė, kad gyvas, kad šičia numirsiu. Tau ačiū už duoną ir tiesą. Tau ačiū už tai, kad mane tu pamirši, suarsi mane ir apsėsi. Tau ačiū, tėvynė, už kalbą. Tau ačiū už dainą, už nuovargį ačiū. Mes dirbame darbą. Lietuva, tu žodžiais į mane. Tu į mane vis duona. Auginki medį, po kuriuo susėdę žmonės meiliai šneka. Nusilenk savo žemėj, nusilenk savo kraštui, nusilenki savo tėvyniai. Paukščiai atskrenda, susisuka baltus lizdus ir peri vaikus. Peri vaikus išskuba išskristi. Tu ne paukštis. Tarp šniokščiančių polaidį lyčių daužos plieninį upėtakai ir skuba aukštinį ištakas, kad išmestų į krus, kaip liepsnas ir grįžtų atgal į jūras, ar žūtų sutraiškyti upių slenkščiuose. Tu ne žuvis. Ežerų pakrantėse išauga medžiai ir ošia visomis šakomis, bet užeina audra ir išverčia medžius. Ir kaip riksmas kyla į dangų jų mirktančio šaknys. Tu ne medis. Tu matai, kaip išskrenda paukščiai, grįžta atgal į jūrą žuvys ir miršta medžiai. Bet tu girdi, kaip iš pilkapių prabyla protėviai. Ir kaip iš brolių kapų partizanai seka savo sunkę sakmę neturinčią pabaigos. Tu gerai girdi šitą bylą, tu gerai girdi šitą sakmę. Ir kai skausmas ateina, tegul tavo ašara krenta į žemę. Nes juk negali būti, kad ašarų nepriimtų žemė. Nes juk negali būti, kad tavęs nepriimtų. Todėl nusilenk savo žemėj, savo kraštui, savo tėvyniai, kurie gali palikti paukštį, žuvis ar miręs medis, o tu negali. Nes juk negali būti, kad jai tavęs nereikėtų, ar jos nereikėtų tau. Ašara Dievo akį, Lietuva. Ką tu veiki? Nieko tavęs neprašau, tik nenutildama šauk. Volungę šauka žolę, akmenių kelio gale. Lietuva pasauliui gėrės, kokios senos mano gėrios. Kaip nutyso gyvos gijos nuo praamžių į mane. Paukščiai tiesiai iš Sanskrito prie Panemonių suskrido, čiulba ulba nuo pat ryto ant archaiškų šakų. Guodžias Lietuva pasaulį, palaikyk mane dar saujoj. Aš tokia maža pasaulį, net nejusi, kad laikai gintaro lašelį sūdrų kupina visokių burtų. Ten sakuosi klimpę spurdą, prūsų žodžiai ir vabzdžiai. Šaukia Lietuvas pasaulį, paklausyk, ką kalba pilys, amžiais gynusios tėvynę. Pelnė šlovę pasaulinę Vilnius, Trakai ir Perloja, Kaunas, Veliuona, Merkinė, dainiai himnus lygi šioliai.
gėda tiems, kas laisvę gynė. Kai laisvės dienos manyje pažadino žmogaus gyvybę ir davė trumpą amžių man palyginus su amžinybę. Bežodis kūdikis tada, žvelgiau aš į padangę skaisčią ir ištiesiau silpnas rankas į nematytą laisvę. Kai nemiegojau naktimis suvystytas ankštojo įvykiai, aš verkdavau, kol pagaliau budri mama priėjus tykiai išlaisvindavo man rankas, kad aš laisvai galėčiau žaisti. Turbūt prisiekiau jau tada mylėti šventą laisvę. Ir kaip pirmuosius aš garsus pradėjau lūpomis vapėti ir džiaugiasi visi aplink, kad greitai jums jau kalbėti. Žodžius netėti, ne mama tariau aš kaip visi kadaise, jau lūpom vaikiškom tada kartojau žodį laisvė. Ar laisvė? Tolimo aidu manęs lemtis paklausė rūščiai. Būtų nori laisvės kareivių svajonės tavo ar netuščios, erškėčiais klotas kelias to, kurs nutarė kovoti už laisvę, ir ankštas bus pasaulis tam, kuris pamilo laisvę. Vien laisvė. Laisvė su šunku, tegul aplink perkūnai trankos, jokie pavojai nebaisu, nors būtų surištos man rankos, nors grėstų kartuvės mirtis, nors gėdos stulpų imtų teisti. Aš nepaliausiu šaukt, dainuot, kartoti žodį laisvė, kur žirgas ir raitelis įspaustas į tirpstantį vakaro vašką, karalius Vytautas stovi vienplaukis po eglių lieknom karūnom. Jis mūšio paveikslė nematė savęs, tik girdėjo tartiną balsą. Ar balsas šis jo, ar ne jo? Pasmaugto kalėjime Trakų valdovo sūnus, kuprotas, surauktais antakiais, ilgarankis, tiek kartų pardavęs kapitulą ištikimuosius žemaičius, malšinės juos kraujo ugny. Ar balsas šis jo, ar ne jo? Jie naują tikybą priims ir savo kryžių bučiuos, ir tarsi galvijai jie valgys kopūstų įtartiną žolę, bet ąžuolus garbins. Iš balų rudos jie kaldins kardus, ne karūnas. Ar balsas šis jo, ar ne jo? Nuo jūrų lygi jūrų žygiuoja žirgai ir raiteliai, stipriausios Europos valstybės, įkaitintas anspaudų vaškas. Bet plyšo širdis tarp Vilniaus ir Trakų. Istorija ten ir sustojo, kur žirgas nujojo be raitelio. Karaliau Vytaute, atleisk klajūnui, kad tavo vardą keikdamas minėjau. Apsvaiginai tu man akis ir klausą, bet tu žinai, kad tavo vardo niekas nedrįso prie manęs minėti niekingai. Dabar iš aukšto sostų tu žiūri už 1000 karalių galingesnis. Dangaus vardu palaimink tu mane, kad aš galėčiau eiti keliu tavuoju, pakelt galėčiau tavo naštą. Tu dėl tėvynės mūsų mylimos kaip milžinas vargai, kaip viešpats kovės, prisiekiu tau. Laisva tėvynė tavo galinga ir didi per amžius bus. Kol nors viena plastė širdis lietuvio, tu amžiams būsi Lietuvos karalius. Neleisk suklupti man ir nusilpnėti. Žodžius te tikrins mano šitą žemę. Bučiuodams ją tave šaukiuos karaliau. Jei tavo valios pildyti neįstengsiu, tegu geriau manęs jį nenešios. Ko tylite sustingę, kai belaisviai? Karalius mirė. Ne, karalius gyvas. Iš aukšto sosto pergalę mums skelbia. Iškelkit vėliavas ir vainikus ištieskit vieškeliu plačiu. Karalius mus šaukia Vilniun, sostan Gedimino. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė. Iš praeities tavo sūnus te stiprybę semia. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės. Tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegul saulė Lietuvoje tamsumus prašalina, ir šviesa ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė težydi.